nieko geriau už kalantinės Kaune nėra. Sveikinu visus. Kiekviena generacija turi savo legendą, savo tapatybės pamatą. Ir mūsų kartą 72 pavasaris čia Kaune ar kur nors kitur Lietuvoje visus vienodai pažymėjo. 72 metų Kaunas gali būti Europos laisvės istorijos dalis. O mes švenčiame su jumis Europos laisvės istorijos momentą. Sveikinu jūs visus. Labai labai svarbus momentas. Ir mes sovietmetį neturim kuo labai didžiuotis, bet šituo įvykiu tai tikrai galima didžiuotis. Čia vienas iš Kauno simbolių ir laisvės simbolių, tai yra toks oras, puikus koncertas, puikia iniciatyva. Laisvas žmogus, tai kaip ir profesorius Mažeikis minėjo, kad tas, kuris gerbė kitų laisvės ir myli savo laisvę ir niekad nesisako šitų principų.